Dar viena pažintis – Art Deco šedevras, seniausia optika Cape Town'o mieste. Važiuojame į miesto centrą. Miulerio optika veikia daugiau nei 130 metų. Mus pasitinka ketvirtos kartos atstovas, akių gydytojas Peteris Miuleris. Šį pastatą radome atsitiktinai. Užsukite, nepasigailėsite. Esu Peteris Miuleris, Miulerio optometrija įkūrėjo anūkas. Optika Keiptaune dirba jau 130 metų. Mano senelis buvo pirmasis akių gydytojas Pietų Afrikoje 1890 metais. Iki pat 1970-ųjų verslas vadinosi G. Miulers & Sons. Jis atvyko Keiptauną iš Freiburgo srities Vokietijoje, kaip juvelyro mokinys. Tuo metu jis buvo pirmasis Pietų Afrikoje įregistruotas ir kvalifikuotas optometrininkas. Jo istorija gana įdomi. Jis paliko gimtinę būdamos 14. Manome, kad tai buvo susiję su Krymo arba Prancūzijos ir Prūsijos karu, kai daug jaunų vokiečių vyrų išvyko, nes vengė šaukimo į kariuomenę. Tada jis sėdo į laivą ir atvyko Cape Town'o. Jis dirbo judriausioje Cape Town'o Adderley gatvėje, juvelyrinių dirbinių įmonėje. Čia sutiko jauną merginą, susituokė. Kad istorija būtų dar įdomesnė, jis susilaukė 13 vaikų, iš kurių 8 sulaukė pilnametystės. 5 iš jų buvo sūnus ir visi jie ėmėsi verslo. Tai buvo mano senelio karta. Daugiau nei 100 metų nesikeitė nei pastato vidus, nei išorė. Išliko ir saugomas originalus Art Deco. O jo tiek daug, tik spėkite dairytis. Interjero įdomybė – kėdės. Ir matote, kad tai J.M.&S. J. Miuller & Sons – raižinys ant kėdžių. Šioje vietoje interjeras nesikeitė nuo 1890-ųjų. Art Deco bruožų turi ir stiklo apdaila, kuri to laikotarpio Art Deco stiliui buvo gana būdinga. Kaip ir šviestuvai, taip ir įvairios kitos interjero detalės. Trečiame aukšte įrengėme tarsi memorialinį muziejų, kuriame eksponuojamos optinės relikvijos, pasakojančios apie šeimos istoriją. Liftas yra vienas seniausių Cape Town'e. Vis dar veikia. Jis buvo įrengtas 1910 metais, taigi jam jau daugiau nei 110 metų. Kartą per mėnesį čia vyksta ekskursijos, vaišinamasi vietiniu vynu ir sūriu. O mes pakylame vienu seniausių Cape Town'o liftu į trečią aukštą. This is a photograph of the original interior. Tai originalaus interjero nuotrauka. Joje matyti tos pačios atlošo detalės, kurios yra ant kėdžių. Jas apžiūrėjome anksčiau. Ir prie akystalis tebėra vietoje. Josefas prosenelis nusipirko kampinį sklypą. Štai kampinio sklypo nuotrauka, kai namas dar buvo 2 aukštų. Vėliau čia buvo prijungtas 3 aukštas. Tai tam tikras to meto tikriausiai Viktorijos laikų architektūros mišinys. Čia buvo pridėta Art Deco stiliaus elementų. Art Deco stiliaus elementai buvo pridėti apie 1934 metus. Ir kas įdomiausia apie Art Deco, štai originalus eskizas. Jį suprojektavo vaikinas Frankas Pirsas, kuris buvo atvykęs iš Londono. Jis buvo braižytojas, dirbęs parduotuvių meistrams Bramble & Briggs, kurie tuo laikotarpiu garsėjo Cape Town'e. Šis projektas jo darbas, kuris vėliau buvo pastatytas. Įdomu tai, kad vėliau Frankas Pirsas tapo gana populiariu menininku Cape Town'e. Tai mano prosenelis, Josefas. Tai šeimos nuotrauka, kurioje jis nufotografuotas 1925 metais, su savo sūnumis ir dukromis. Jis turėjo 13 vaikų. Jo vargšė žmona mirė sulaukusi 40. Galbūt įdomi yra ši nuotrauka.
Tai bažnyčia Vokietijoje, už kurią jis sumokėjo. Jis siuntė pinigus į savo gimtąjį miestą ir finansavo bažnyčią. Ir niekas nežino, kas jį paskatino tai padaryti, nes jis niekada gyvenime nebuvo grįžęs į Vokietiją. Tačiau kartą grįžo 1932 metais ir padėjo bažnyčios pamatinį akmenį. Buvau nuvykęs į bažnyčią ir vietoje jo susipažinau su žmonėmis. Jie gerai žino, kas ją finansavo. O tai būtų visa Müllerių komanda Keiptaune. Su daugeliu iš tų žmonių aš dirbau 1970-aisiais. Jie vis dar buvo įdarbinti ir dirbo ten. Kai kurie jų gerai žinomos Keiptauno asmenybės 40-metyje. Ir jų anūkus esu sutikęs. Įdomi istorijos gija veda nuo Müllerių iki šių laikų. Šie telefonai dar veikia 1970-aisiais, kai pradėjau čia dirbti. Tai būtų konsultacijų įranga, kurią galima naudoti ir šiandien. Tai yra originalūs lęšiai, kurie buvo naudojami ir dedami į rėmelius. Rėmelio po ranka neturiu, bet jie buvo naudojami kaip bandomieji lęšiai. Kas taip pat gana įdomu, tai originalios įrašų knygos, kurios siekia būtent ši knyga. Tai viena iš originalių knygų, kuri tikriausiai yra iš 1899 metų. Štai kaip buvo saugomos knygos. Gražiai išrašytos rašalu, išrašalinės. Tai būtų duomenys apie klientą arba įmonės klientą atvykusi pasitikrinti akių. Receptas ir informacija apie tai, kas jiems buvo išrašyta. O vėliau perėjome prie odinės viršelės ir iš tų knygų, kurios buvo naudojamos tikriausiai iki 70-mečio pabaigos. Šios knygos įdomus skaitinys, kai pažvelgi į žmonės ir jų gyvenamasias vietas pasikeitusius adresus ir detales. Yra istorija apie mokytoją vienuolę, kurios gyvenimo istoriją galima stebėti nuo sesters iki motinos vyresniosios. Taigi čia yra keletas pirmųjų pakuočių, kuriuose akiniai būdavo siunčiami visoje Afrikoje. Kai peržvelgime kai kurias įrašų knygas, matome, kad 30-metyje tai buvo pirmaujanti optikos parduotuvė. Akiniai buvo siunčiami į Keniją ir Šiaurės Rodeziją. Jie buvo siunčiami šiose dėžėse, kurios buvo gana išskirtinės. Mažas kūdikis laikantis akinius buvo vienas iš reklaminių logotipų. Iki interneto atsiradimo, Müllers naudojo šūkį "Mes neturime keliautojų". Taigi, 20 amžiaus pradžioje daugelis optikos ir akinių tiekėjų buvo keliautojai, kurie savo automobilyje turėjo krūvą rėmelių ir lęšių. Jie platindavo akinius iš automobilio bagažinės, vagono ar turgavietėse. O Müllers dėl savo pasiektos kokybės užėmė aukštą rinkodaros poziciją, kuri teigia, kad mes neturime keliautojų. Kitaip tariant, mūsų akiniai buvo autentiški. Tikriausiai buvome pirmieji pardavinėję aviatorių stiliaus akinius, išpopuliarėjusius 1940-aisiais. Ir tai yra dalis mūsų paveldo. Tai patvirtinimas. Josefas Mülleris iš Keiptauno, Pietų Afrikoje, yra Britų optikos asociacijos narys. Ir jis turi teisę naudotis šią kvalifikacijos žymą, kuri reiškia, kad egzaminas išlaikytas.
Tai gana unikalus atminimas ir autentiškumo įrodymas, kad jis buvo pirmasis Pietų Afrikos Respublikos optometrininkas. Uždavėme ir medicininį klausimą. Ar skiriasi baltųjų ir juodaodžių akis? Taip, skiriasi jų akių sveikatos problemos. Matome gana daug įvairių ankstyvųjų diabeto pokyčių tarp Afrikos gyventojų. Glaukoma, kuri yra akių spaudimo problema, yra kitokio dažnumo ir skiriasi nuo vakariečių akių. Šie dalykai dar nėra dokumentuoti, ištirti ar įrodyti, nes vietos gyventojų sergamumas diabetu yra daug didesnis nei vakarų gyventojų. Quite proven yet because there's a very much higher instance of diabetes in the local population than in western populations and then cataracts which is Be to, sergant katarakta, lęšiukai tampa neskaidrūs. Dėl saulės ir ozono poveikio Pietų Afrikoje, ypač dėl to, kad esame ozono skylėje, gauname daug daugiau ultravioletinių spindulių poveikio. Todėl čia katarakta ir geltonosios dėmės degeneracija pasireiškia jaunesnėme amžiuje. O ši optikos iškaba atkeliavo iš Londono. Tai originalus J. Müller ženklas. Dabar šiek tiek istorijos apie umliautus ant raidės U. Umliautai buvo vokiečių paveldas. Iš pradžių buvo Müller su umliautu. Per pirmąjį pasaulinį karą buvo nemažai antivokiškų nuotaikų Pietų Afrikoje. Jos buvo tokios stiprios, kad buvo bandyta sudeginti šį pastatą, nes jis buvo susijęs su Vokietija. Mano senelis ir broliai turėjo stovėti sargyboje, vilkėdami britų uniformas, kad apsaugotų pastatą nuo vietinių gyventojų, kad jo nepadegtų protestuodami prieš vokiečius. Antrame aukšte ne tik beveik 150 metų veikiantis konsultacinis akių kabinetas, bet ir įrengta parodų erdvė – Peterio tėvo Leonardo Müllerio garbei. Kiekvieną pirmąjį mėnesio ketvirtadienį pristatoma nauja paroda. Tada švenčia visa gatvė. Čia yra mano tėvo nuotrauka. Jis buvo aktyvus verslininkas, o galerija jo atminimu įsteigė mano kolega, labai artimas draugas dirbęs meno srityje. Jis labai gerai pažinojo mano tėvą ir kai 2017 metais jis mirė, koks jūsų tėvo vardas? Leonardas. Jis buvo trečioji karta, o aš ketvirtoji. Mes įkūrėme šią galeriją jo atminimui ir ji vadinasi Müllerio galerija, Leonardo Müllerio atminimui. Aš tarsi užaugau šio pastato istorijoje, vaikystėje žaidamas, o vėliau dirbdamas. Šiandien į Müllers vardą ir pastatą žiūrime kaip į tam tikrą mūsų verslo modelio vizitinę kortelę. Jis byloja apie mūsų etnosą, mūsų vertę, kokybę, kurią norime suteikti. Šiandien tai netokia judri kaip Tauno dalis, kokia buvo anksčiau, tačiau turi gana didelę istorinę vertę. Mieste tai yra unikalus paveldas. Būtų labai liūdna tiesiog uždaryti. Mums pavyko išlaikyti pastato tokį, kokį matote ir šiandien. Ir tuo labai didžiuojamės. O dabar malonus netikėtumas. Į Cape Town optikos saloną muziejų užsuko lankytojai litvakai. Sveiki, aš Stevenas iš Cape Towno. Mano tėvas gimė 1928 metais Lietuvoje. Į Pietų Afriką jis atvyko su motina ir vyresnėje seserimi 1932. Atvykę į Pietų Afriką, tėvas savo vardą pasikeitė, kad skambėtų angliškai. Aišku, jų lietuviškas vardas buvo panašesnis į žydų arba hebrajų. Jo vardas buvo Mesa, jo antrasis vardas buvo Josefas.
Likusi šeimos dalis liko Lietuvoje ir karo metu jie visi žuvo per karą. Manau, kad daugelis žmonių atvykusių prieš holokaustą arba per jį buvo labai įprasta nekalbėti apie praeitį. Either come before the Holocaust or during the Holocaust, they didn't discuss the history. I think it was too traumatic for them. Manau, jiems tai buvo pernelyg traumuojanti patirtis. Taigi, augdami mes niekada negirdėjome istorijos. Turėjau savo močiutės pasą iš Lietuvos. Ir šio paso nuotraukoje yra mano močiutė su mano tėvu ir jo seserimi. It's my grandmother with my father and his sister. Visa tai viename pase ir aš iki šiol turiu tą pasą. Buvo leidžiama Lietuvos piliečių palikuonims susigražinti pilietybę. Taigi dabar mes visi turime Lietuvos pilietybę. Dauguma Pietų Afrikos Respublikos žydų atvyko iš Lietuvos, bet didžiausias jų procentas gyvena Johannesburge. Vienu metu Pietų Afrikos Respublikoje buvo daugiau kaip 100 tūkstančių žydų. Dabar jų yra apie 50 tūkstančių.